Manau, dabar pats laikas pradėti. Per 200 nepriklausomybės metus tai yra pats didžiausias Lietuvoje realizuotas projektas, kurio vertė berods yra virš 1 300 000 000 litų ir realizuotas pagal biudžetą ir pagal kalendorių. Mes Lietuvoje galim realizuoti didelius projektus. Tai šiandien yra labai aiškiai pasakoma. 3, 2, 1, jungia! Jūsų plojimai! Ar jūs girdėjote garo nuleidimo garsas iš kombinuoto ciklo bloko? Kad padaryti gerą projektą, reikia trijų dalykų. Pirmas – pinigų, antras – geros technologijos, trečias – geros komandos. Mums šitoje vietoje pasisekė. Mes turėjome visus tris.